Tai spėjai pasakyti. Dar ne. Supratau, supratau. Tai ne, ten turbūt, ten apie tą, ten turbūt apie kitką. Buvo toks periodas, kur kažkaip jaučiausi, kad ilgą laiką žiūriu į vidų savo. Ir nematau nieko, kas aplinkui. Ir vieną dieną kažkaip supratau, kad gal ne visai gerai. Ir tada pradėjau daryti aplinkui ir galvoju, kaip gražu aplinkui, kiek daug gražių žmonių aplinkui, kokia ta Lietuva graži. Kiek daug gražių dalykų vyksta ir jeigu jų kažkaip, jeigu neatsimerki ir jų nematai, tai kartais liūdna pasidaro. Tai čia apie daina apie buvimą čia ir dabar. Ir apie žvelgimą ne visai save, o ir šiek tiek aplinkui. Taip, taip. Bet tau, tada, jeigu tai rašytum dainą Lietuvai ar dainą apie Lietuvai, apie Lietuvą, kokie burtažodžiai, žodžiai? Aš man atrodo, jau, Richardai, esu prirašęs ir jau ne vieną tiesiog... Kažkaip, nežinau, aš niekada nepasirenku, apie ką rašysiu, turbūt. Tie dalykai tiesiog patys ateina, kad jis man netgi reikia pagalvoti. Vat šiandien važiavau čia, stovėjau kamštį ir žinau, kad tu klausimės dalykų ir ačiū Dievui, kad tas kamštis ten buvo, nes spėjau pagalvoti, apie ką tos man dainas. Nes aš jas tiesiog rašau, ten turbūt kažkas yra, nes žmonės tai jaučia, bet man netgi pačiam sunku, atrodo, kad jis netgi porą metų praeina po to, kai dainą parašau, kad suprasčiau, apie ką ten. Bet šituo atveju tai žinau apie ką čia. Jo. Mm-hmm. Papasakok ir apie vaizdo klipą, kurį mes taip pat išvysime. Kiek žinau, čia jau tavo tokia ir beveik jau kaip režisieriaus ranka juntama. Beveik režisieriaus, taip. Aš kuo toliau, tai labiau kažkaip mėgau juos tais kūrybiniais procesais, nes aš pats esu ir kaip tu sakai, jeigu galima tai pasakyti, režisierius savo tų vaizdo klipų. Tai ten 4 bičai bando atsukti laiką. Realiai priešinga mintis tam, kas vyksta dainoje, vyksta klipe. Tiesiog vat, vienam iš veikėjų nutiko kažkas liūdno, kažkas su kuo susigyventi galbūt sudėtinga. Ir jo draugai mato, kaip jam liūdna. Ir jie galiausiai ryštasi pabandyti, padaryti galbūt tai, kas atrodo neįmanoma, ir atsukti laiką. Ir jie ten... Jie bando atsukti laiko. Kaip jums sekasi, pamatysit vaizdo klipe. Norėtum atsukti laiką? Čia natūralus klausimas. Ne. Čia vat būtent ir apie tą momentą kažkaip, kai atsimerki, kai pradedi daryti aplinkui, jeigu matyt gyveni nors truputį teisingai, tave supa gražus dalykai, reikia juos tiesiog pamatyti. Kaip šįryt, koks gražus Vilnius, kaip gražiai šviečia saulė. Ir tas kamštis net nenervina, kuriame tu stovi, nes turi laiko pagalvoti apie viską. Tai, jo. Bet dažniausiai atveju galėtų nervinti, tai vėlgi toks pasirinkimas, kaip reaguoti. Taip. Aha. Tautvydai, kuo tu gyveni šiuo metu? Kovo pradžia, iki būsimų koncertų laiko dar lyg ir yra. Na gerai, šiandien pristatysime klipų, bet kaip dėliojasi tavo muzikinis gyvenimas? Oi, aš nuolatiniam lėkime, subėgime, tas gyvenimas toks, kuo kažkada gal kaip įsivaizdavau, kaip tas man gyvenimas atrodys, tai dabar jis taip ir atrodo. Prieš eterį mes šnekėjom, mes dabar grojom Plungiai koncertą neseniai ir su mano bičiuliu Tadu, kuriam linkėjimai. Stovėjom prie Oginskio rūmų ir šnekėjom apie tą momentą, kaip kažkada ten paaugliai ateidom su gitarom, su vynu, su trimitais ir ten panom grodom dainas ir įsivaizduodom, kad vieną dieną būsim muzikantai. Ir dabar esam. Ir nežinau, gyvenimas yra... Gražus. Aš kartais pajokauju, kad man reikia naujų svajonių, nes visos senos jau išsipildė. Tai, nežinau, gyvenu fain, gyvenu gerai. Tau, tu dar, tu esi tikrai labai kūrybingas. Keleri metai, jau 4 albumai? Jo, 4 albumai, 2 mini albumai, prieš tai dar buvo visi juniorai dalykai, bet visai neseniai pamačiau, kad lygiai prieš 3 metus, tiksliau 2 dienos atgal nuo dabar, prieš 3 metus buvo pirmas FC Baseball pasirodymas gyvai grojant. Kai pagalvoju, kiek daug įvyko per tuos 3 metus, tai yra ir tikrai kažką užčiupiai, nes na, ir kūryba liejasi, o ir gerbėjų dėmesį netrūksta. Netrūksta. Tas labai gerai. Aš nežinau, aš vis kartoju, kad kažkaip gal radau. Ir va čia, va, jeigu matote, ten čia mano vaikystės laikų draugas iš senamiesčių vidurinės mokyklos, Leonas Klumbys. Aš visus savo bičiulius tempiu į savo menis projektus, skambinu vidurinio akties, sakau, ką veiki vasario 19? Sako, nieko. O ką veiksim? Sakau, bandysim atsukti laiką. Sako, gerai, bandykim. Tai, nežinau, aš kuriu, groju,
Džiaugiuosi, kad esu sveikas, gyvas ir galiu būti čia su tavim šnekėti šitą. Wow. O mes kas kart džiaugiamės girdėdami tavo muziką, tavo naujus darbus. Tai dar pora žodžių. Premjera, FC Baseball, jauna Lietuva. Į ką atkreipdėmėsi, ką pajaust? Pajauskit, kas aplinkui. Būkit čia ir dabar. Ir, žinau, pasidžiaugti šito ryto. Linkėjimai visiems. Žiūrim, premjera mūsų eteryje. Mes dabar lėgam per Vilnių, keturiesi į taksą įlindį, su šalim be laimingi. Tai prisideda ir baigėsi čia, progresyvi jauna Lietuva. Ant savo kojų nepastovim, bet ji nieko ir neįs. Ten, kur dabar važiuoja mūsų neįleis, mes apsisuksim ir važiuosim gal, gal. Vakar buvo 2, šok taip ir neišmokau iki pat paryčių, bet juk viskas tuojau pasikeis. Nes pokyčiai yra, kai pokyčių reik, kimbamai iš žvėryno jau visai paryčiais, ant tavo džinsų išsiliejęs vanduo. Du malonus pareigūnai ir tarnybinis šuo, mes dabar lėkim per Vilnių. Turėsi į taksą įlindį su šalim be laimingi. Tai prisideda ir baigėsi čia, progresyvi jauna Lietuva. Rožis ne ūgis ir svoris, bandžiau dar tai sakyti, tada atsiminiu rožę. Šeši du, prakeiktis durų kodas, gal prakeiktis ir tu. Dabar lėkiam toliau, dabar jau vidui. Gražiai patoja vynas, kol kažkas sako fui, dar tai dar tai virš bemiegių naktų. Atleisti, ištrinti tą naktį, bet prasme, bet kaip, nežinau. Viskas, ką jaučiu, dar kaip sumauta dėlionė, čia arba trūks dalių, arba aš vienas stoviu šonio, mes suplekim per Vilnių, keturiesi į taksą įlindį, su šalim be laimingi. Tai prisideda ir baigėsi čia, progresyvi jauna Lietuva, mano namai. Mm-hmm.